Kągi, judame toliau ir šiandien mūsų dar vienas eksperimentas yra toksai, kad mes pabandysime nuvaryti automobilį. Tiksliau, mūsų tikslas yra ne nuvaryti automobilį, o parodyti, kaip tai yra daroma ir kaip nuo to apsisaugoti. Štai, už manęs stovi Land Roveris ir mes netrukus parodysime, kaip yra paprasta, turint tam tikrą įrangą, jį nuvaryti. Elektronika ant tiek patobulėjo, kad ir komfortas automobilių ištobulintas, kad nereikėtų žmogui ten spaudyti pultelį, atrakinėti duris, jisai prieina, mašina atsirakina, sėda, start nupkai važiuoja. Mes turime du pultus. Vienas yra raktas, kitas yra automobilis. Kągi, įsivaizduokite, jūs jau sėdite namuose, raktelis pas jūs padėtas ant stalo, vagis su štai šiuo įrenginiu prieina prie jūsų namo, net nereikia prieiti prie pat, jis veikia per tam tikrą atstumą. Kitas vagis stovi prie jūsų automobilio. Šis įrenginys sustiprina signalą taip, kad jūsų automobilis įsivaizduoja, kad raktelis yra prie mašinos ir aš tiesiog atsirakinu mašiną, užkuriu ir išvažiuoju. Žiauriai paprasta. Kągi, mūsų Land Roveris stovi maždaug už pusimčio metrų. Mes turime jo raktelį štai čia, per tokį atstumą jisai tikrai neveiktų. Raktelį dedam į vagies multiplos mašiną ir paliekam raktelio pultą, o mes einam pabandysim atrakinti Land Roverį, ar mums pavyks ar ne. Einam. Na ką, mes artėjam prie mūsų Discovery'o ir prieinam ir atsirakinam. Sėdam, ieškam toliau daviklio. Ir užsikūrėm. Viskas paprasta, ne? Sėdam ir išvažiuojam. Bet kadangi aš esu vagis sąžiningas, aš išlipu ir lygiai taip pat mašiną užrakinu. Žodžiu, su jūsų mašina elgiuosi taip, kaip būtų mano. Gerai, pabandom kitą modelį. Tai šią dieną šitie automobiliai yra patys pažeidžiamiausi ir tam yra arba imobilizeriai, arba paieškos sistemos su registracijos pakabuku. Ok, turime dar vieną automobilį, dar vieną bandymą. Jeigu automobiliai užveda be registracijos, jisai siunčia pavojų signalą. Pavojų signalą gauna administruojantis pultas. Automatiškai stengiamasi susisiekti su automobilio šeimininku ir skambutis, identifikavimas šeimininko ir aiškinasi, ar tai vagystė, ar tai atsitiktinis suveikimas. Dabar bandymas toks. Mes važiuojam, mumis ieško ir pažiūrėsim, ar pavyks surasti tą vietą, kurioje mes esame pasislėpę. Važiuojam. Na ką, mūsų tikslas dabar yra toksai, pabėgti nuo mūsų persekiojančių seklių ir įlysti kažkur į garažų masyvus, kad mums būtų ko sunkiau rasti. Jo, aktyvuoti kurandas man ir tada kodus man atsijus. Tuoj gausiu žinutę su kodais, vėsiu kodus ir važiuosim ieškosim. Darius 8. Vienas Bronius. Gerai, aš turiu atstumą 14, netoli nuo manęs yra, aš toje surasiu. Atstumą rodo iki automobilio ir kryptį rodo, kuris įrandas. Jisai toj krypti kažkur vienai. Va, šitas, kur šokinėja. Šitą įrangą priima radio signalą, siunčiamą iš automobilio, ultra trumpųjų bangų. Yra tokios sistemos, radio lokacinės sistemos, yra labiausiai pripažintos draudimo kompanijų. Šiai dienai pačios pranašiausios. Lietuva padengta bokštais, kurie priminėja signalą. Visa Lietuvos teritorija padengta 100%. Ir pultas mūsų nukreipia į kurią pusę, link kur automobilis, jeigu juda, link kur juda, arba kur stovi, kurioje pusėje. Ir mes tada važiuojam su automobiliu. Jau tiksliai ieškome. Gauna pranešimus tada, kada automobilis yra paprasčiausiai keliamas, tempiamas, keičiasi pozicija. Tai vadinasi pasyvi sistema, aktyvios sistemos, tai kur prie automobilio rakto dažniausiai pastebime dabar rakto kabo žetonas, kuris fiksuoja, ar automobilis yra užvedamas su šeimininko pagalba, ta prasme su raktais tvarkingai, kaip kasdien naudojam automobilį, ar tiesiog piktavališkai bandoma nuvaryti, užvedamas variklis, sistema siunčia pavojų signalą. Daugelis žiūrovų galvoja, kad viską galima padaryti kur kas paprasčiau, tiesiog nusipirkti iš kiniečių už kelis eurus GPS seklį ir viskas bus įspręsta. Mes pagalvojame ir apie tai. Mes turim štai tokią įrangą, kuri blokuoja GSM tinklą ir mes netrukus tai padarysim, kad visi GSM signalai dings ir susiekti pagal GPS signalą mūsų bus neįmanoma. Na ką, kaip ir minėjau, slėpsimės po žeme, kad mums būtų kuo sunkiau surasti
ir mes rasim vieną įvažiavimą, kad mūsų aptikti būtų kuo sudėtingiau. Pagavau signalą, bet dar neįkuoju, turiu kryptį. Turiu kryptį ir atstumą jau. Vat link jos ir važiuojam. Jau atstumas atsipo pradalys, signalą dažniau pagaunam. O ne ten. Čia jau kažkur neįvaryta yra. Tuoj pažiūrėsim, kaip seksis mumis surasti šitam nuošaliam apleistam garaže, kuris yra po žeme. Mūsų signalų netrukdo niekas. Čia yra ne GSM, ne GPS ryšys, kuris blokuojas. Mūsų nesiblokuoja signalas. Radio bangos tai yra visai kita technologija. Jų esmė, kad ne GSM'as, o ten yra specialus dažnis, kurio pagalba yra surandami automobiliai. Ta prasme, jo gesinti šiai dienai kaip ir praktiškai, galbūt teoriškai galima, praktiškai neįmanoma. Būna ir 15-20 minučių, kai surandi. Čia priklauso, kaip greitai sureaguoja. Garažų masyvai čia vienas iš pagrindinių dalykų yra, kur gali būti paslėpta. Arba čia, arba nuo į pusę yra. Ir pirmam aukštį galima, tenai yra. Arba mes virš jos esam. Greičiausiai virš jos mes esam apačioj gali būti. Nu va, rado mane. Liktai šitą. Ja, ir vagis sėdi vidu. Na ką? Sveiki. 25 minučių prireikė surasti mus. Esam požemį, bet tai nesutrukdė sekliam, kaip sakant, labai greitai mūsų atkasti ir surasti. Kaip kelionė? Patogi, greitai. Greitai, ne? Ja. Prastai mišiai pasislėpė. Ne, gerai pasislėpė. Gerai. Gerai, kaip tikrai vagės pasislėpė. Kai girdėjau, virš mūsų buvote, ne? Jo. Važiavom virš jūsų, signalas parodė, kad apačioje, grįžom į apačią. Čia taip neįdomu, čia taip greit susiekėt, kad aš jau galvoju, čia apžiūrėsiu Mercedesą, pabūsiu, čia taip staigiai viskas įvyko. Na ką, padarėm eksperimentą, pamatėm, kad sistema veikia, nepadėjo nei mūsų ryšio blokavimo sistema, nei niekas. Ir šitam požemį, šitam garažų masyve mumis rado. Okei, judam toliau.